Labas po pietų, čempionai. Kiekvieną rytą būna labas rytas, čempionai, bet dabar jau po pietų, pas mus Anglijoje 12, pas jūs jau antra dienos, tad diena, kaip sakant, įpusėjo. Kaip jūs, draugai, laikotės, ar pasilgote mūsų? Ne taip ir seniausiai matėmės, bet šiandien turiu jums ypatingą, kaip sakant, desertą, vyšnę ant torto, taip, tai nuostabė Jolanta. Jolanta yra super tinklinio marketingo lyderė, dokumentuota su stažu, su komanda, su rezultatais, tai nėra tiesiog žmogus, kuris kalba iš teorijos ar panašiai, tai yra žmogus, kuris kalba iš praktikos tinklinio marketingo versle ir būtent Jolanta ir yra labai aktyvi mūsų šioje bendruomenėje, čempionų lygoje, taip pat yra mentorystės programos narė, kur irgi visą laiką pasidalina naudingą informaciją dėl to. Negalėjau nepaprašyti Jolantos, nepamaldauti jos, atsiklaupti ant kelių, sakyti, prašau, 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 Jolanta, ar galėtum padaryti video būtent mūsų čempionų lygos nariams. Ir jinai, kaip visada, aišku, labai dosni ir sutiko šiek tiek savo laiko mums paskirti. Labukas, Jolanta, kaip tu? Sveiki, sveiki, labai gerai, ačiū, Gediminai, puikiai, truputėlį jaudinos, bet kaip nors. Net nebejoju, kad bus viskas gerai. Labukas visiems, kas jungiatės. Taigi, šiandien pakviečiau Jolantą šiek tiek pasidalinti informacijos ir Jolanta būtent šiandien su mumis pasidalins būtent apie būtent turinio kūrimą socialinėje medijoje, kadangi tai yra turbūt, na, ypač šiuo metu visų karantinų ir taip toliau metu, tai yra turbūt vienas svarbiausių dalykų tinklinio marketingo versle, tai būti aktyviu socialiniai medijai ir būtent kurti kažkokį tai turinį. Taigi, daugiau, kaip sakant, laiko netindamas iš Jolantos, perdodu mikrofoną į Jolantos rankas ir Jolanta, dar kartą ačiū tau ir su nekantrumu turiu tušinuką ir popieriaus pasiruošęs, laukiu tavo mokymo. Taigi, sveiki visi dar kartelį, ačiū Gediminui už tokį nuostabų pristatymą, truputėlį pareigoja ir šiek tiek iššūkis, ar ne, tai yra ne tai, kad mano komandai daryti kažkokį tai mokymą, bet tai yra čempionų lygai. Labai džiaugiuosi už šitą suteiktą galimybę, taigi dėkoju Gediminui, ačiū jums. Na ir šiandien jau Gediminas paminėjo, ar ne, kad būtent turinio kūrimas socialinėje medijoje yra mums galbūt šiek tiek iššūkis, ar ne, karantinai ir visa kita, tai yra ypatingai tiems tinklinio marketingo atstovams, kurie būtent perėjo iš gyvų susitikimų į online darbą, ar ne, ir būtent, kad mes kurdami turinį savo tinklinio marketingo socialinėje medijoje mes turime tiesiog žinoti, kaip, kas, kaip visas tai vyksta, ar ne, ir, na, stengsiuosi kažką tai pateikti, jums parodyti, galbūt bus naudinga. Kviečiu dalintis taip pat savo atsiliepimais, ar ne, ar jūs gaudinate naudos ir taip toliau.